tiesiog vieną dieną užlipau ant svarstyklių, pamačiau, kad nu, tas skaičius jau 8-5. Turim tai. Nu, pirma treniruotė tai buvo kažkoks siaubas. Dieve, kaip sunku. Nu, kaip paliegėlė kokia. Dabar sveriu 9. Atsikratai 26 kilo. Duok mums savo patarimų. Reikia visiems čia, netgi tiem, kas čia dabar prieš tave sėdi. Tai gal valgai per daug? Daug per daug. Jisai spurgą suvalgė prieš tave. Cukrus. Aš, pavyzdžiui, ir savo vaikų saldumynų neduodu. Tai aš esu kirvis, aš esu mamas jau būnė. Kaip galėtum įkvėpti merginas, kurios kompleksuoja dėl savo kūno? Tai dary kažką. Tu tada laimėjai su Lietuvos balsu Universal Music sutartį, ar ne? Ne viskas taip gražu, kaip skamba. Aš dirbu mirtingųjų darbą. Esu verslo plėtros vadovė. Aš grupės neįmanoma pragyventi. Mano javutė buvo irgi grupiai Pin Up Girls, žinai, ir aš matydavau, kaip jinai kankinas, ten važinėja tos koncertus, naktim, grįžta, lavonas. Sakėjai, išėk iš grupės? Ne, pasakiau. Užstačiau vaiką. Tara, tara, ta, tara, ta. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Gilomirtau Forte palengvina sinusito ir bronchito simptomus. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Šitės reikia. Aš žinok, aš tau pasakysiu, va taip čia įstraukus. Atsisėdė ir ne per toli mes vienas nuo kito sėdėm kažkaip. Aš visą laiką žinok, bet aksne, galim samuštai. Ir taip, ir taip, ir taip, ir taip kažkaip. Su vaiku išmoksiu dabar. Turi pasisveikinimą savo asmeninį kažkokį su juo? Su kuo? Su vaiku. Su vaiku? Taip, o taip ir taip reikia. Žinok, iš tikrųjų tik ateinu, tai dabar, kai grįžau darbą, tai apskritai laukia, kada grįšiu ir tas toks momentas, žinai. Kai žinai, kad atidarys duris. Mama, jo, ir bėga, ir tada tik tai reikia rankas ištiesti. Tavo gražus labai balsas, klausyk. Tu esi dirbus kažkur, kokiam call centre ar kažkur išnaudoti, ne? Man sakydavo, kad galėčiau seks linijai dirbti. Visiškai, ta prasme, nu aš taip švelniai čia pašvelninau dabar call centras. Per telefoną sako, kad labiau. Nu taip, nu žinai, kaip ten, tipo, nu, tai tu dar savo, ką nori, tą įsivaizduoji ten, žinai, kokį nori žmogų. Čia tau tai jau pateiktas faktas. Jokingiausias tai buvo dalykas tada, kai vien darbe paprašė įrašyti auto atsakiklį. Supratai, kad daug, daug kartų kartojau ir stengiuosi visaip, kaip čia storinti. A ne? Kažkaip vis tiek to. Tavo balsas turi tokį, vat, kažkokį minkštą tokį tembro. Eina labai taip gerai. Čia minkšta, ne? Ne, nu toks fainai minkšta, žinai. Ne, bet kokią raidę, kur tu sakai, nešižeinai. Kaip mano. Ačiū už video, tau labai gavom nemažai klausimų, bet ir vėlgi, kaip tu sakai, kas čia tokia, kad jinai čia ateina. Tai jau komentarus aš bandžiau paaiškinti žmonėms, kad tu esi dainininkė, tu laimėjai pirmąjį Lietuvos balsą. Šiais metais jau bus 10-asis Lietuvos šia balsas. Šia Facebookas kaip tik išmetė. Kad prieš 10 metų? Prisiminimą jo, kur ten su finalininkėm su Berta ir su Ieva ir juokiausi, kad nu, Zasimauskytė, man atrodo, bet labiausiai nepasikeitus atrodo. A ne? Tokia, kaip liko 16, taip liko 16. Kaip tie 10 metų klausi, greitai praėjo, kaip tau atrodo? Dabar, kai galvoju, vat kai paklausiu, tai atrodo, o taip. O realiai, tai tiek visko įvyko. Ir jeigu kad nors manęs būtų paklausęs, kokie aš būsiu ir nežinau, ką aš veiksiu po 10 metų, tai turbūt nebūčiau sugalvojus, kad va taip viskas bus kaip yra dabar. Bet fainai, nors, nežinau, jeigu grįžčiau atgal, tai yra dalykų, kurias kitaip daryčiau. Pavyzdžiui? Gal laisviau žiūrėčiau apskritai į pasaulį, nes aš visada tokia, nu, bleva, per griežta, žinai. Visą laiką aš kaip galvoju, aha, kaip čia, reikia galvoti, ką kalbi, reikia gražiai elgtis, reikia toks, nu, žinai, kitą kartą tokia durna jaučiuosi, bet kažkaip atrodo, kad jeigu parodysiu save iš tikrųjų, nu, tipo tokia durna, nu, durna, tai dėl to, kad tokia smagi, paprasta, tokia linksma, žinai, nusišnekėta, aš nebijau, o vat kažkaip, vat, tokia rimtesnė visą laiką save, kažkaip, nu, kaip čia, ne tai, kad norėtai, kad žmonės apie tai rimtai galvotų. Ne tai, kad rimtai, bet tiesiog kažkodėl gaudavosi, kad tie intervai, net ir Lietuvos balse, nu, būdavo tokie, žinai. Tokia vat apgalvota, tokia labai, žinai, na, pažvengdavo aš ten irgi. Bet vis tiek kažkokia tokia rimtesnė, tokia solidesnė, negu iš tikrųjų, rimta, žinai. Solidio, tai kodėl nuo to bėgti yra? Ne, tai aš su metais tai vis rimtesnė darausi, vat, vis jaunin ir vis, vat, tai ką čia, nežinau. Gerai, paguglinau aš tave, kadangi žmonės klausė.
Kas ta tokia ir? Tai jau išmetė keturis tokius variantus. Tai buvo amžius, biografija, Wikipedia ir gimimo diena. Rimtai? Jo, va tokie va keli dalykai. O kodėl svoris? Ką žinau, nu, nes... Nes tu nemažai svorio numetė, ne? Pakalbėsim iš tikrųjų apie tai. Kiek tu netekus esi kilų? Nežinau, dabar žinok, nu kaip... Nu tokio nuo jau piko iki žemiausio varianto. Kiek? Nu tai pikas buvo 85, dabar sveriu 5-9. Nu tai puikiai. Aš irgi darėčiau 5-9 svertą. Mano, mano? Jokauj. Grinų rūmenų 5-9 kilus, kad būtų. Nu, bandyčiau įsivaizduoti tave, net mano treneris tiek nesveria, tai žinai. Klausyk, žiūrint dabar atgal, pradėkime nuo pradžių truputėlį. Kai tu laimėjai Lietuvos balsą, laimėtojai pas mus nemažai, dabar jau per 10 metų, skaityk 10 yra, kai kurių jų likimas labai yra pasikeitęs, jie didžiosios scenos, varo pilnų tempų, ar ne? Kaip tu, ar atsimini savo tas, apie, sakym, pirmus metus, pirmas savaitės po laimėjimo Lietuvos balso, toks duoda gerą tau spyrį, pasirašai kontraktą, ten man atrodo, ne? Šiaip pasitikėjimo priduoda, tave žinok, visur kviečia, važiuojam. Kaip tu išnaudoji? Galėjau geriau. Kodėl? Kodėl? Todėl, kad dabar, jeigu grįžčiau atgal, tai daugiau pati daryčiau. Mhm. Galbūt stengčiausi ir, nežinau, dar daugiau iniciatyvos rodyčiau ir, žodžiu, geriau išnaudočiau tą šansą. Ne tik lauktum, kad tau kažkas tai kažką padoda ir kviečia visur, ne? Esmė tame, kad, nu kaip, tu esi priklausomas, bet kokiu atveju. Tu neturi tos visiškos laisvės. Bet gal reikėjo daugiau reikštis, daugiau kūrybinės tos idėjų, daugiau siūlyti ir visa kita ir panašiai, nes nu, tas buvo labai, kaip čia, toks subjektyvus, tas kažkoks, nežinau, įvaizdžio kūrimas ar dar kažkas. Man kaip ir tada atrodė, kad viskas ok, bet realiai, kai dabar pasižiūriu, tai jeigu suskaičiuočiau iš albumo, kiek dainų yra tokios, kur vat mano, nors aš ir tekstus rašiau, kai kuriuoms iš jų ir visą ką, tai realiai, nu, ne aš ten. Rimtai? Tai reiškia, kad tu norėjai būti kažkom? Ne, tiesiog, nežinau, gal ne visiškai, kaip čia dabar išsireikšti. Gal tuo metiniai situacijoje tiesiog dar ieškojau savęs ir dar nesupratau, kas aš kokia, aš ir visą ką. Žinau, kad visi sakė, tai jo, čia šita, kur su stipriu balsu ir panašiai, bet tas šleifas ėjo nuo seno. Tik tiek, kad tarkim, chorų karuose, tai visi sakydavo, ta, kur garsiasi, geriausiai dainuoja. Nežinojo, kad šampanim yra tokia viena, kur gerai varo. Bet nežinojo, kas, žinodavo, kad ta gerai varo. O po balsu atsirado, kad, ai, čia Jegorova, žinai, ir iki šiolo, tai irgi, pavyzdžiui, žmonės pamato ir sako, jūs man kažkur matyta. Čia paskutinį kartą buvo kepiklėlį. Stoviu, laukiu kavos pasiimti, Kaune. Bet Kaune kažkaip taip kitaip, nežinau. Vilniui matyt, gal žmonės pripratė, o Kaune vis dar pastebi, kad... taip, žinai. Stoviu savo ramiai, darbo diena, per pietų pertrauką nubėgu kavos. Moteris kalbina. Jūs pas manį buvote dažytis? Atsiprašau. Jūs man kažkur matyta, man atrodo, jūs pas manį buvote. Ir toks, žinai, nu, tai tu buvai pas ją iš tikrųjų, ar tiesiog tu tave žino iš teliko? Nebuvau, mane iš kažkur žino. Iš koncerto? Greičiausiai iš kažkur jo. Ir mato, kad aha, kažką ir taip reikia pakalbinti, nu taip durnai. Arba pamato žmonės, kurie mane seniai nematė ir jie sunkiai mane atpažįsta, nes iš tikrųjų, aš pati, kai pasižiūriu tą savo nuotraukas atgal daug metų, tai ir pati galvoju, o Dieve, aš pati savęs turbūt nepažinčiau. Bet turiu minėti, čia nepažintum dėl būtent fizinių pasikeitimų, ar dėl kažkas tai dar yra. Jo, būtent dėl tų fizinių pasikeitimų, nes nu, balsas liko tas pats, akis žmogus kaip ir tas pats, tai vat, ir tie ir komentarai būna, nu, vat veido bruožai sako, kalba, viskas sako, taip artima, ai, Jegorova, rimtai čia tu, ir maždaug, žinai, nu, tai. Tai klausyk tau, čia dabar reikia, suprantu, rebrandintis, ne? Tai va, dėl to aš ir galvoju, kad žmonės nežino, supranti? Tai mes tave ir kiti ateina. Supažindinsim. Aš Instagram'e kažkada netgi dariau tokį throwback, žinai, aha, kad, nu, kaip atminimu, čia, kas prisiminimu vakarėlį. Taip, ir tada išieškojau ten visokių tų nuotraukų, ten video, kaip aš atrodžiu ir kaip keitėsi tą evoliuciją, žinai, sakyčiau. Bet to kodėl taip yra, kaip tu galvoji, kodėl žmonėm neringina, tu kaip, pavyzdžiui, dabar solo leading atlikė arba grupės narė, kodėl sunku tapatinti su tam tikrais kažkokiais, tai nežinau, tavo gal muzikiniais kūriniais, todėl, darbais, nuveiktais dalykais? Kitaip. Grupėje yra kitoks šiek tiek žanras, ten tikrai nėra tai, kas aš su aš.
pati, kai jo, rašau dainas, mes žiūrim šiam devynį danguje, pavyzdžiui, kaip grupė, aš paimsiu. Kaip projektą, aš tai skaitau kaip projektą, nes... Tai visas mes atskirai puikiai žinom. Nilka žinom gerai labai, ar ne, Karina, Goda, Ingrida, jos visos iš savęs labai tokios irgi pakankamai ryškios. Kaip bet tu nepasakytum, yra... tarkim, kad jos, nežinau, nu va Karina. Karina, taip, visi žino, kad va, ir gali ir džiazą padainuoti, ar ne, jo. Ir kad dabar kitokia amplua skleidusi. Ir kakia makia. Tai, o apie kitas mergaitės, tai, nu, nepasakysi, kad jos ten solistės ar ten dar kažką, žinai. Nu, bet jie žino labiau, kad iš grupės. Mm-hmm. Tai gal, žinai, dabar irgi gaunasi. Ai, nu, tai... O tai kokia Jegorova grupė, tai galėtų pasakyti, kas nors, pavyzdžiui, žinai. Aš tai žinau, bet ar... Kristal visi sako. Nu, ne kristal, ne kristal. Bet kai šampanas, tai kristal? Tai bet labai... Bet žiūrėk, kaip čia dabar su tais gėrimais gaunasi šampaninis, dabar kristal... Bet o kaip tada teisingai reikia sakyti? Crystal. Crystal? Taip. Crystal clear? Tai crystal čia jau vodkė. Crystal clear. Yra tokia. Gerai, klausyk, tu tada laimėjai su Lietuvos balsų Universal Music kompanijos sutartį, ar ne? Ar dar dirbi su jais? Ar išnaudoji kažkaip tą dalyką? Na, taigi, nu kaip čia man dabar gražiai pasakyti? Ne viskas, atvirai sakyk. Ne viskas taip... Paprasta kaip ant popieriaus. Taip gražu kaip skamba, tai... Mm-hmm. Išleidom albumą čia. Įrašinėjome jį, iš jų pusės buvo šioks toks, kaip sakant, suportas dainų klausimų, ne, kaip čia, ne visas, bet dalį ir visa kita, bet realiai tai galbūt ties tiek. Ties to. O tai tu pati rašiai dainas? Albumai ne, bet prisidėjau prie aranžuočių tam tikrų ir tekstus. Gal čia ir yra paslaptis, rašiau. Žinai, kaip būna, žmogus rašo pats dainas, pats kūrė, žinai, pats prie to sėdė, įdeda savo sielos ir išleidžia, tai labiau jaučiasi, negu tiesiog ten supirkti, žinai, pompuri. Iš tikrųjų, tai vat, kai pati savo noriu išleisti dainą, tai gal dėl to ir nesigauna tų štampovkių, žinai, daug, ir nesigauna jų daug prikepti, nes norisi įdėti daug labai į tą, nusudėti tikrai, aš labai mėgstu pati savo tekstus rašytis dėl to, kad Nu, va tada aš išjaučiu. Ir smagu. Ir iš tikrųjų daug ieškojau, kaip čia daug, daug metų ieškojau, su kuo galėčiau tą daryti. Mm. Tai dabar visai džiaugiuosi atradusi. Nu, ne dabar atradusi, atradau tai jau seniai, bet realiai, nu, vis dar jaučiu, kad greičiausiai yra daug gal tą autorių, kuris dabar, aišku, čia visiems hitus jau kepanos. Kas šitas? Kas? Mėginis Kasparas. Draugaujam milijoną metų dabar, o jau visi, kaip sakant... Jau spėk eilį užsirašyti. Užsirašiai? Tai sakė, kad man be eilės galima, bet žodžiu, bet... suderinti reikia. Žodžiu, visą atidėliojame. Mes dabar esam kūrybiniam tokiam... Ieškojame, ne? Taip, tai žodžiu, laukite tęsinio. Gerai, o klausimas dar toksai. Dabar per 10 metų jau žiūrėdavai Lietuvos balsą toliau? Antrame sezone dirbau užkulisiuose. Taip. Supratau, kad scenoje man patinka labiau. Bet, pavyzdžiui, kai žiūri balsą, matai, kas galėtų laimėti? Turi tokią kelią, kad vat, šitas gerai, vat, šitas blogai? Yra toksai, žinai. Visada, ne tik balsą žiūrint, apskritai žiūrint kažkokį. Bet, nežinau, labai keitėsi, kaip čia, koncepcija, gal kaip ir liko ta pati, bet ar buvo tas pirmojo sezono, sakykim, kartelės išlaikymas, bendraja prasme, Tai ne. Ir tas jautėsi. Ir faktas, kad nu, nėra čia tiek tų žmonių, kam čia tiek dalyvauti. Tų projektų prikepta talentai, X-faktoriai, balsai ir visą ką. Ten išeina geri, nebegali eiti kitur, nesutartėlės. Kažkas vėl ateina, kažkas kartojasi ir eina tie patys žmonės vėl ir vėl ir vėl ir toksai. Tai faktas, kad tuos, kur geri, tai pastebi, nu, jie kažką daro. Kita kartą jie netgi nenueina kažkur ten toli, bet jie kuria kažką įdomaus. Tai tas žavu, man patinka. O ko tu, kas patinka? Patinka, pavyzdžiui, tamsta klubas, vat muzikinis, turi tuos savo garažus. Mm-hmm. Grupė būtent konkursą. Jaunų tai grupė. Taip, tai vat iš ten dabar ne vienas jau yra scenoje, vat, kur eina visi klausytis maždaug tos alternatyvios muzikos. Tai vat ten yra į ką pasižiūrėti. O ten, nu, toks, žinai, kitą kartą išliaupsina, labai prigiria, bet nu, nėra ten į ką. Ok, bet žiūrėk, jeigu žmogus neišnaudojas dar savo šansų yra dalyvauti projekte, kaip tu galvoji, ko reikia, kad galėtum laimėti TV šou? Jeigu kažkas tai sėdi dabar, pavyzdžiui, namuose, žiūri, koks būtų tavo patarimas?
Lemba, žinai, patarimas, tai nežinau, ar iš manęs čia dabar yra gera patarėja, nes aš pati neturėjau kažkokių užsliptų kėslų, kaip čia man ten kažką padaryti, man tiesiog gavasi ir labai džiaugiausi, kad tada žmonės patikėjo tuo, ką aš iš tikrųjų transliuoju, tuo, kuo aš gyvenu ir ką aš noriu pasakyti. Ir tai man buvo toks wow, nes aš tikrai galvojau, nieko aš čia nelaimėsiu, nes nu, tais laikais aš tikrai ir apvalesnė buvau ir visą ką. Ir manęs tikrai ne kartą nepaėmė, tiksliau, ne vieną kartą nepaėmė į kokį nors ten šou, vien dėl to. Tai aš jau nedėjau daug kilčių, nes galvojau, ai, nu tai čia vėl kas nors. Ir tada buvo fainai, kad žmonės tikrai patikėjo, balsu išgirdo ir įvertino būtent, kaip čia, iš tos profesionalios pusės, kad va. O dabar, nu nežinau, nu, ar tikrai visi laimėtojai, kurie dabar yra laimėję, nu būtent yra, tarkim, nu jeigu tu jos graduotum pagal vokalo galimybės, techniką, spalvas ir visą ką ir panašiai, nu tikrai ne visus galėtum išskirti. Nu yra kažkas, kas išgailė šią laimę, žinai, bet... Aš nežinau, ar išgailė, žiūrėk, čia tiesiog žmonėm reikia intrigos. Žmonėm reikia intrigos, reikia istorijos, reikia kažko, kas jiems... Užkabintų, ar ne? Ir nebūtinai tai bus vokalas, bet tai nebūtinai reiškia, kad tie žmonės neverti. Tai jeigu tu turi kažką, kuom tu sugebi sudominti ir sugebi pritraukti tą žiūrovą, klausytoją, net, nu, va taip pat nebendraujant, ar ne, tai jau, nu, tai reiškia, jau tu. Tu jau esi tas, kuris gali tą dalyką laimėti. Šiandien tu esi Bunkės sesės Kristinos Ivanovos suburtos grupės Crystal narė. O kodėl Bunkės sesės jinai vardą turi? Tai Kristinos, aš liktai sakiau, ar ne? Taip. Taip. O kodėl Bunkės sesė? O ne Bunkės sesė? Nu, sesė. Bet o kodėl taip būtent pristatai? Šiaip įdomu. Todėl, kad manau, kad... Nes Bunkė labiau žinoma negu sesė? Daug labiau. Nu, dabar ant bangos, neslėpsi. Šito nepaslėpsi. Kaip ir visada. Ar ne? Nežinau, aš tiesą sakant, taip nesigilinau labai smarkiai. Kad kada akivaizdu, nereikia įsigilinti. Ir kai atsirodo grupėje, tai irgi negalvoju, kad a, tai čia Bunkė sesė, tai čia reikia varyti, nes Bunkė žinoma. Uh-huh. O kas tai, taip, kodėl tai taip sutrigirido šitas dalykas? Kaip? Kodėl tai taip čia taip jautriai sureagavo? Ne jautriai, bet tiesiog galvoju, kažin, kodėl pristato, kad Bunkė sesė, nu, bet aš galvoju, kad jinai yra... Pati labai, nu, tokia šarminga, ar ne, ryškia asmenybė. Ir aš kažkaip galvoju, ar reikia dar papildomo to, žinai, priedėlio prie to pavadinimo. Kristina Ivanova, nu, ką žinau, man tai atrodo, kad... Žiūrėk, tai yra, pavyzdžiui, antros kartos aktorius, pavyzdžiui, Vytautas Rumšas jaunesnysis, Vytauto Rumšo sunus. Supratau, tai bet jaunesnysis, taip pat dėl to... Tai tai ir čia dainininkė jaunesnioji, Kristina Ivanova. Va, bet va, taip pagal visai ir fainai. Natalijos Bunkės sesė. Nu gerai. Taip, kad visi žinotų. Man netrukdo, aš tik tai klausiu. Bet aš taip pajutau, kad tau trukdo šitas kažkodėl, taip skaudina. Čia jie skaudina tas dalykas, kai tai pristato. Neskaudina, tiesiog paklausiu, kodėl. Nu, nes jeigu mano sūnus sakytų, čia Motiejus, Mackevičio sūnus. Nu tai va čia taip turbūt ir gausis, tai man irgi sakytų. Arba meilė, Mackevičius broliu, Mackevičio sūnus. Aš manau, kad gal čia nieko blogo, ar tu bijai, kad jinai, Kristina labai pavėsi yra sesis. Nu, negalvoju aš tai visai, ko man čia bijoti. Nes dabar, kai tai pasakai, tai atrodo, kad pavėsi jaučiasi. Nu, nesakiu aš tai, Rolandai, negalvoju. Ne, negalvoju, tiesiog paklausiu. Nes jeigu jos yra dvi, kaip čia, lygiai vertės asmenybės, tai kodėl negalima tai pristatyti? Nu, galima, iš tikrųjų galima. Nu, tiesiog galvoju, kodėl... Ar jos negiminės? Nu, Rolandai. Ar jos susipykė tarpusavį? Ne, o kodėl jos turi susipykę? A, tai kur čia problema tada? Taigi sakiau, kad nėra problemas. Mm. Čia bandai dabar... Tu taip išskyriai kažkaip tų problemų. Tai kaip sutarysi su merginom? Puikiai. Kas yra puikiai? Nu, puikiai. Kaip... Nu, žinai, žodis puikiai, jis susideda iš tam tikrų dalykų. Labai kaip ir gerai... viskas susideda iš smulkmenų, žinai. Mes gerai sutarėm kartu, juokiamės, šeimom draugaujam, švenčiam šventės kartu, kartu miegam, nakvojam. Dėl to sutarėm puikiai, tai va tas įdomu. Mes sutarėm puikiai, todėl kad esame labai artimos per visus šituos metus, kiek kartu muzikuojame, draugaujame, tikrai labai labai suartėjame ir perėjom į kitą lygį, sakyčiau, draugystės. Lygis? Nu, kad ne tik tais scenos, vat, kolegės ar ne, o nu, draugės, tikrai bičiulės, artimos. Ir šventės kartu švenčiam, ir šeimom susitinkam.
Ir netgi vat, į krikšto mamą pakvietėm vieną iš merginų ir vat, nežinau, ar dabar čia man taip įvardinti, kad tai įvardinai. Tai žodžiu. Ką, Kristina bus Natalijos Bunkės sesė krikšto mama? Taip, jau yra. tai Dabar aš visą laiką taip jas specialiai pristatysiu, pažiūrės, kaip tu jauties. Va taip va draugaujam ir nu, tai dėl to ir sakau, kad puikiai, nes iš tikrųjų taip ir yra. Nu faina, šiaip labai svarbu yra, man atrodo, atmosfera komandoje taip ir sukuria, jeigu tu kažkaip tai ne tik tai darbė, bet ir namuose gali, žinai, stalo žaidimus pažaisti, išsirėkti, išsijuokti ir paskui varyti kartu dirbti, netgi tai prideda, man atrodo, ne? Prideda, bet žinai, kas labiausiai prideda tai, kad tu gali kalbėtis apie beleką. Jeigu tau kažkas nepatinka, tu išreiški savo nuomonę. Tau yra taip buvo, kad kažkas nepatinka? Taip, nu, taip gali būti. Pavyzdžiui. Nu, tai turim savo nuomonę. Nu, tarkim, nežinau. Nu, nepatinka man, kaip ten kažkas skamba. Nesu tikra, ar tikrai tie drabužiai. Nu, tikrai tie drabužiai. Arba, nu, jos mėgsta, ten, nežinau, išieškoti kažkokių naujų dalykų. Nors mes turim milijoną jau ir taip, tų visokių dalykų, kurių dar nepanaudojam. Tai aš būnu tas, kur klausiu, ar tikrai mums šito reikia, žinai. Tai, nu, būna, kad, varsime, tiesiog kaip ir gyvenime, kaip ir tu klaustum šeimoje, ar ten kažkas tau, nežinau, vat, ne iki galo, ar tinka, patinka, ar ten kažką. Eik, eik, meluoj. O kaip su užsakymai šią vasarą, daug koncertų turėjot? Labai. Kas yra labai? Nu, kas yra labai, savaitgalį visi užkalti ir net savaitės dienom važiavom, bet iš principo labai fainai žinikas, kad važiavom į miesto šventės. Ir ten toks geras tūs. No, daug žmonių būna labai. Daug ne? žmonių ir jie tokie, žinai, nusiteikia patūsinti, tokie labai atsidavę. Ten gerai grįžti. Pasikrovė. Tu pasikraunė, ne, iš koncų labai, grįžti? Labai, man toks. Tai gerai, pasilgau iš tikrųjų to pirmais metais, kai dar buvo karantinas ir buvau labai įsijautusi į, nežinau, mamos vaidmenį. Tai labai pasijautė, kad to trūksta ir kai vėl grįžo, po truputį, tai taip gera. Ir šią savaitę, šią vasarą iš vis galvojau, kad būtų tobulai išnaudoti dar iki grįžtant, žinai, į darbus ir visą ką ir taip kažkaip gavosi gerai. Kažkai grįžtant į darbus, tai tu turi ir paprastą darbą dar? Aš vis laik sakau, aš dirbu mirtingųjų darbą. Kokį tu darbą dar dirbi? Šiuo metu esu verslo plėtros vadovė. O Jėzus, o klausyk, tai nepersipina, kad čia, oi, dainininkė, čia verslo plėtros vadovė? Nežinau, jeigu mano vadovams tai tinka, patinka, tai man viskas gerai. Aš niekada neslipiu, jeigu žino, kaip kas ir nežinau. Aš visą gyvenimą dirbu. Tai klausyk, tai ką, iš dainavimo, iš grupės neįmanoma pragyventi? O matai, aš esu baigusi aukštąją ir aš baigusi vokiečių kalbą. Mhm. Ir aš sakiau, kad jau tiek čia ariau, tiek jau čia mokiausi ir apskritai man patinka ta vokiečių kalba ir viskas, kas su jie susiję, Vokietija, nežinau, tas mentalitetas žmonės. Maistas. Tai sakiau, darysiu, nu, maistas gal irgi nieko. Vokiški preceliukai, tie baronkosas. Aha, dešrelės, Frankfurt. Tai sakiau, kad vat, reikia posėlėti ir visą laiką naudoti, tai visą gyvenimą, ką bedirbčiau, aš visada dirbu su Vokietija, su užsieniu, nedirbu su Lietuva, kad nebūtų sveiki, o jūs čia nesate tą Jogorą vadaininkį, nes kaip yra buvę. Tai va, bet ir šiaip. Tai va, ta, entschuldigung. Bitteschön. Ja. Ja. Tai kaip yra, tai neužtenka iš dainininkės pragandė? Tai neužbaigiau atsakyti. Tai žinai. A čia iš principo tu tiesiog vargini save. Varginu, man patinka. Nori tris darbus dirbti vienu metu. Ir supranti, kaip yra. Aš esu tokia nenormali, kad jeigu, nežinau, nedarau maksimaliai ir neužkišu visų savo laikų, atrodo, kad laužo ir kažko dar nedadarei, kažko trūksta. Nu, kažkaip, nežinau. O jeigu varai ir nieko nespėjai, vadinasi gerai. Ok. Nu, vat kažkaip taip. Jeigu turi per daug laisvo laiko, tai tada pradeda vėl būti negerai. Tai kažkaip taip. Ir man muzika, tai yra mano meilė. Tai yra, nežinau, aistra, kaip be pavadinsi, bet tai nėra mano grinai, kaip čia, darbo įrankis. Ir aš visada norėjau, kad taip būtų, todėl aš nu, kažkaip stengiuosi nesukomercinti per daug viso šito reikalo, tam, kad galėčiau mėgautis, o neskaičiuoti kiekvienos kapeikos ir galvoti, kad, ai, blema, ten gal aš ir nenoriu ten dainuoti. Bet reikia, nes nu, reikės duonos nupirkti, žinai. Nu, kažkaip.
Ok. Bet žiūrėk, tai gal jeigu nereikėtų ant trijų dalintis, tai ir nereikėtų skaičiuoti ten ant duonos. Tu galvoji apie solo karjerą? Tai banguoja. Žinai, ta solo karjera, ji kaip ir niekur nepabėgusi. Faktas, kad prieš, kiek čia dabar jau, nu, prieš du metus, du su pusę gal sakyčiau, kai tai dar, nu, pusiaukeliai buvau su pilvuku, tai aš dar koncinau pakankamai daug ir su savo gyva grupe ir kažkaip buvo matyti tas. O paskui buvo tokia pertraukėlė, super mamytės amplua. Ir dabar grįžau, daugiau kažkaip pasileidau su panom į tą veiklą, ten brainstorminimas, galvojimas, ką mes darom, kaip mes darom. Ir kažkaip nusprendžiau, kad gal reikia nesiplėšyti ir dabar tiesiog daryti tą vat vieną dalyką su panom ir labiau į tą koncentruotis. Ir vat dabar atėjant rudenį, ar ne, ir vat grįžau į darbus ir vėl tas biški, nežinau, turbūt kažkoks smegenų susipurtimas įvyko ir dabar vėl galvoju, kad jo, šiuri pasilgau hebros. Šiuri pasilgau savo tokių, žinai, ir vėl, tai dabar jau vėl kalbuosi, kad tavai gabalą darom, kuriam, čia ta, reikia, nu, reikia startuoti ir solo ir priminti, kad nebūtų klausimas, sveiki, ar jūs dar dainuojate, ar ten jūs ten, ar jūs Klausia, ten grojate, nu taip, žmonės, tai, o, tai aš reiškia, noriu tavęs vienos, tai reiškia, visai gerai viskas yra, ne? Supranti, kas yra gerai, yra viskas gerai, faktas, kad yra viskas gerai, bet žmonės, kaip čia, dabar nemato manęs atskirai, kad aš kažką vieną darau. Taip. Nes, nu, dabar ir nedariau, realiai. Ir kaip ir darau tą taip, nu, protarpiais, bet pagrindė su spanuom. Ir visi dabar tiesiog, nu, mane, kaip sakant, tą patina, kad jau aš čia, žinai, grupės su, narės, tik jo. Su grupė. Bet nesupyks panos, jeigu ten nuvarysi solo pradėsi daryti dažniau negu su jom? Oi, tai nesupyks, nu, nesupyks tai, manim. O ko jom supykti? Nesupyks, jeigu jos pakeis tave kitą, pavyzdžiui, neliūdna bus? Nu, tai jeigu reikia, tai pakeis. Bet skaudė širdelė. Nu, be abejo, rolai. Ir pakeistumėm bet kurią iš jų, jeigu reikėtų. Nu, tarkim, kažkuri negalėtų. Mes esame taip, kaip čia, susitarę, kad, nu, jeigu kažkuri jau negali, nu, tai viskas tvarkoja. Sugalvosim, kuo pakeisti. Arba neimsim to koncerto, arba kažkaip susiderinsim. Žodžiu, draugiškai. Kad aš visada darydavau kažką ir visą laiką, nu, derindavomis. Tai nemanau, kad čia yra problema. Sužavėk savo antrąją pusę ir pasipuoš kokybiškų seksualių apatinių trikotažų. Mhm. Fantazijos.lt parduotuvėse tu tikrai viską gali rasti. Kūno kojinių, kojinių, korsetų, apatinio trikotažo vyrams ir moterims. Jie suteiks daugiau pasitikėjimo. Tai yra nuostabi dovana ir šiaip aš manau. Labai geras dalykas, kas mėgsta nenustoti žaisti. Fantazijos.lt Pakalbėkime apie problemą, kuri visą Ameriką slegia ir dalį Lietuvos. Tai yra viršsvaris. Duok mums tavo savo patarimų. Reikia visiems čia, netgi tiem, kas čia dabar prieš tave sėdi. Tu nejuokauk, aš mačiau, kaip tu ten pahalini. Kas iš to? Svoris nemažėja. Tai gal valgai per daug? Daug per daug. Ką valgai, gal iš tikrųjų net ne per daug ko? Tai va, papasakau, žiūrėk, tu per du metus dabar atsikratai 26 kilo, kaip ir pradžioje metu užsiminė, ne? Ar tu atsiminė, kodėl tau įvyko lūžis, kad tu blogai jauteisi tipo 8-5, tai buvo sveikatos kažkoks keistas sutrikimas, tai buvo noras atrodyti kažkaip tai geriau? Žinai, kas yra juokingiausia? Sveikatai viskas buvo gerai, šokau taip pat kaip visi kudučiai. Niekada nesijaučiau blogai, nes jaučiausi graži. Tiesiog vieną dieną užlipau svarstyklių, pamačiau, kad nu, tas skaičius jau 8-5. Ir mano svajonės kažkas skaičius. Galvoja, sus, taip žinai, toks, ta prasme, 8-5, turim tai? Ne, man nepatinka, reikia kažką su to daryti. Ir viskas, bet aš žinau, dėl ko buvo tai, todėl, kad tiesiog buvo visko per daug. Ir nebuvo visiškai jokio balanso, jokios dienotvarkės. Jokios kontrolės. Eidavau į paskaitas, po paskaitų eidavau į darbo, po darbo eidavau repetuoti, arba jeigu ne su grupė repetuoti, nes tada dar grojau su kauniečiais tokiais, turėjom savo bendą ir tikrai labai daug koncertavom. Paskui chorų karai, įrašai naktiniai, visą ką, nu tai faktas, dieną tu bėgioji nedavalgęs, vakare tu kažką suvalgai, prisikemši tikrai ne pačio geriausio maisto, arba mamas kotletukai namo grįžus, žinai, 11 valandą. Taigi čia proteinas. Su bulvių košė, skaniai, žinai. Arba ten, nežinau, va, tai rašinėjom su choru, sakykim, ten gabalą. Nu, tai faktas, ką tu galvoji, mako nenaisi suvalgyti, arba picos neužsisakysi, nes nu ką tu naktį dar ten užsisakysi.
Nu ir va taip, va toks va gyvenimo būdas, nu va ištaškė. Ir kaip čia atsispindėjo labai gražiai ir nu kažką reikėjo su to daryti. Tai kaip dabar darai? Kaip dabar darau? Dabar salotas, salotų lapas vis laiką kišenėje. Ne, Rolandai, aš valgau viską, ką aš noriu, realiai galėčiau sakyti tada, kada noriu, bet tiesiog nežinau, yra kažkoks, yra balansas, yra nežinau, viską su saiku. Nes iš tikrųjų taip ir yra. Jeigu tu judi... Tai gerai, tai dabar aš žinai McDonald'ą ir man sako, imsi didelį? Ne, aš imsiu mažą, aš ant dietos. Taip? Tą reikia daryti? Žiūrėk, jeigu tu varai... Ir kolytė man mažą. Jeigu tu varai visą savaitę, tai tu tą sekmadienį gali suvalgyti ir tą didelį. Ką reiškia varai visą savaitę? Visą varai savaitgalį McDonald'ą mažą, žiūrėsi, sekmadienį gali didelį. Viską ką valgai, sekmadienį gali nors ir tris. Či dėjas toksai? Nu, pavyzdžiui. Tai reiškia, tu paprastom dienom negali. Bet aš negali. Taip darydavau anksčiau, dabar aš vis nieko nedarau, dabar aš tiesiog sportuoju. Taip. Ir, nežinau, atradau savo racioną, kuris man tinka, patinka, ir realiai šeimoje tiesiog nėra kito maisto. Ir tai yra normalus maistas, bet gal tiesiog mažiau angliavandenių turintis, nežinau, miltinių patiekalų. Retai, aš šiaip nemėgėjai, aš labiau, kad ten žuvį valgyčiau kažkokią, ar tas salotas, kaip tu sakai, mėsos. Žodžiau, sveikai labai, ne? Nu, nėra labai sveikai, bet yra, nu, tarkim, nežinau, nėra racione per daug nei padažų, nei kažkokių ten tų sunkių angliavandenių, kurie būtent ir kaupiasi. Mhm. Aš viską suvalgau, jeigu aš užsimaniau makaronų, tai aš juos ir suvalgysiu. Jeigu aš noriu kokio gero kepsnio, aš jį ir suvalgysiu. Jeigu noriu McDonald's arba picos, taip ir padarysiu. Bet tiesiog, nu, ne kasdieną gi tą valgai. Yra tiesos, bet žiūrėk, mes dabar mus žiūrė damos, kurios, vat kaip ir tu, aš tu per neštumą priaugus buvai ten 16 kilo ar kažkas tokio, ne? Na, čia normalus tas svoris, šiaip jeigu jis... Visos priauga moteris, čia faktas, bet ne visos nori randa motivacijos atsikratyti to svorio, ne? Papasakau, kai kori, kaip reikia, žinai, aktualus yra mindsetas, taip, kaip tu turi save užprogramuoti, arba ką tu galvoji, vat aš turiu jaunesnį vyrą, dėl jo stengsiuosi, ar savo vaiką, kad galėčiau panešti, dėl jo, ar ten ta, kur žinai, yra? Žinai, koks buvo, jeigu kalbėti apie tą laikotarpį po neštumą, ar ne, vat, nu jau atsiradusi vaikiukui, tai didžiausias peilis man buvo tikrai net, kad aš ten tos kilogramus priaugau, ar ten kažką. Aš gyvenu 4,5 aukšte ir kai man reikėdavo... 4,5, tai laiptinį gyvenį? Nu, sakykim, per du aukštus, tiesiog, po viršutinis aukštus. Žinai, kad 4,5 aukštus. Aš lipdavau ir suprantai, ir tas lipimas toks, jo, puškuoju, kaip ta aš senutė, žinai, ir dar vat, vaikas krepšy, ir dar ten šmutkių milijonas, nes nu kaip tu be daiktų. Ir supranti, ir aš jau užlipu į tą, ir aš suprantu, kad tai jau gaudo tą kvapą, jau yra sunku. Nu, tai reiškia, kad tiesiog paskutiniais jau ten mėnesiais, nu, jau nebesportavau, nes aš iki tol ir vis tiek palaikydavau tą sportinį, ir daug vaikščių ir visą ką, bet, nu, tiesiog buvo sunku, nes, nu, tu ne šitą visą svorį ir tu fiziškai jautiesi vis tiek silpnesnis ir tą reikia atstatyti. Tai pagrindinis faktorius ir buvo, aš norėjau jaustis tvirta, stipri ir gerai jaustis. Nes man tada nei nugaras neskauda, aš užbėgu tais laiptis ir man zina, ar aš rankose dar nešu ten vaiką, daiktus ar dar kažką. Nu, ta prasme, vežimą tempiu, žinai. Ir ką tu darėjai, kokie buvo pirmiai sprendimai? Tada jau, kai galėjau pradėti judėti, pradėjau judėti. Stengiausi daug vaikščioti, nu, kad, žinai, pastovi judesi nuo to bent jau pradėti. Tada grįžau sportuoti pas savo trenerį. Nu, ir, žinai, atstatinėjom tada būtent ten... Ką jau buvot uždirbę? Stiprumą. Nu, grįžinėjom jo į savo jėgas. Pradžiai, nepamiršiu, žinok, nu, pirma treniruoti, tai buvo kažkoks siaubas. Ant kiek aš gerai, šiaip, nu, taip, jausdavausi, pavarydavau ten, žinai, nu, taip, mes ten, davai, čia darom naują rekordą, ten, davai, pavarom daugiau svorio, ten, ta, ta. O ten, žinai, atrodo, basic darau kažkokius pratimus ir dieve, kaip sunku, supranti, ten visa, nu, kaip paliegėlė kokia. Nu, tai va, šito ir nenorėjau, tai, tai va, buvo toks esminis, o nežinau, iš tikrųjų. Norėjai gerai jaustis, žodžiu. Šiaurė, gerai jaustis. Tikrai. Kaip šiandien pavyksta palaikyti formytę? Sunkiau, motivacijos mažiau, ar viskas dar geriau, tiesiog įėjai į ritmą ir važiuojam? Žinok, įėjau į ritmą ir važiuojam. Šiuo metu apskritai mano treneris mėgojasi savo medaus mėnesiu, tai mes... Pati ant savęs, tu žodžiu. Nesimatom. Už save atsakinga. Pati už save atsakinga ir dabar yra labai sudėtinga, nes grįžau į darbus. Tai galinasi, turiu daug važiuoti, nes, nu, pirminant gal, žodžiu, vakarais, žinai, dar reikia ir su vaiku pabūti, ir valgyt pagaminti, ir tą ir aną, ir reikia rasti to laiko savo. Tai dabar taip bandau laviruoti ir susidėlioti savo, kaip čia, tą grafikėlį iš naujo, bet visumoje vis tiek judi kažką. Baziniai pratimai, jie visada yra vakare prieš miegą, nu, daryti mankštą, nes kitaip, nu, jaučiu, kad nugaras skauda.
Kaip galėtum įkvėpti merginas, kurios kompleksuoja dėl savo kūno? Tai dary kažką. Ta prasme, žinot, labai geras pavyzdys iš aplinkos. Nu, blemba, nu, aš tai čia dabar tokia stora. Ir tada važiuojam ir maždaug važiuosim į McDonald'ą pro šalį, nes, sakykim, niekas nedirba daugiau. Ir sako, nu tai gerai, tai tada pasiimk mažą mėsainį vieną, ar ne? Nu, mėsainį vieną ir mažą bulvyčių. Ne, aš imsiu du mėsainius ir mažą bulvyčių, bet tai du jau per daug. Ne, tu nežinai, koks mano skrandis. Nu, va, tai iš serijos, žinai. Bet, ta prasme, nu tai tu ką tik pats sapą prieštaravai, kad aš čia maždaug, ką aš čia storas. Ir tada darau tą, kad nepadėčiau savo. Čia mano tai, tema. Ryte žadu tikrai surealį, niekada nebevalgysiu tokiu. Va, čia buvo paskutiniai mano surealį. Ir paskui vakare grįžęs, aš pamirštų tikrai, tiesiog daužau. Aš tai anksčiau labai jos šokoladas valgyti, labai mėgau, tai. Bet dabar nebemėgstu, kažkaip per saldu. Bet žiūrėk, kaip, tu, vat, kaip tą lūžį pasiekti, kad jau nebebūtų per saldu? Kaip nebebūtų per saldu? Ką? Tamsi, kad nenorėčiau aš saldumynų. Kad nenorėtų? Nežinau, pamėgink gal ilgesnį laiką jų nevalgyti arba pakeisti juos kažko kitu. Aš, pavyzdžiui, ir savo vaikų saldumynų neduodu. Tai aš esu kirvis senelėms. Tai, bet tu gali saldintis vaisiais, gali saldintis bananais, gali datuliam kažkokiam, nu, nežinau. Žodžiu, alternatyvų ieškoti. Visada gali jų rasti. Ir kai tu pastoviai tą darysi, tu paskui grįši prie cukraus ir, nu, tiesiog suprasi, kad neskanu, nu, nereikia. Klausyk, tu labiau esi šeimos ar karjeros žmogus, nes tu kaip pasakoji apie viską, toks jausmas, kad mėgsti dirbti labai ir ne, toks vakare kaip prizas tavo vaikas būna. Žinok, tiesą sakant, iki tol, kol neatsirado katalėja, tai aš tikrai buvau darboholikė ir aš kažkaip savęs kitaip ir neįsivaizdavau. Ir nuo tos akimirkos, kai tas vaikutis atsirado mano gyvenime, žinok, nu visiškai smegenis susipurtė ir nežinau. Hormoniukai pasakė, tu turi būti mama. Žinok, nepasakė, taip tiesiog gavosi. Ir aš net neįsivaizdavau, kad aš būsiu tokia mama. Žinai, aš esu gavusi komplimentą iš vieno žmogaus, kad aš esu mama siaubūnė. Aš tik būna nuotakos siaubūnės, tai mama siaubūnė. Kodėl taip? Bet priėmiau kaip komplimentą. Nu, todėl, kad labai rūpinusi. Bet kaip čia? Tiesiog iš meilės noriu, kad būtų viskas. Nevalgiu saldainių, aš tave myliu, supratai? Taip yra? Nu, turbūt. Tu imsi saldainių. Ne, tai man tai viskas dėl to viskas tvarkoja. Ne, ir taip tu saldainių nereikia, nes ne, matyt neskanu. Nes mama jį pasakė. Nes mama tokių mama nevalgia ir pati. Ir savo pavyzdžių rodo. Aš galvoju, kad žinok, labai svarbu yra, čia jeigu apie vaikus, tai, kad tu valgai neštumo metu ir apskritai, koks yra tavo, tarkim, racionas, tai man atrodo, kad tikrai tas persiduoda, nes mano nu, labai. Juokas juokais, bet jinai mėgsta viską, ką mėgstu aš. Nu, tarkim, ten rūkščiai, karčiai, ten kokius greifruktus ir panašiai. Nu, vat, tą skonį mėgsta bananus ir visa kita. Realiai, ką aš valgau, vat, jai irgi patinka ir aš realiai nuvalgiau tą, kai laukiausi. Tai aš galvoju, kad turbūt persiduoda. Žinok, aš man tai gal dėl to ir tų saldainių nereikia, nes aš labiau silkės valgyčiau, žinai, negu kad vat, šokoladą. Tai gal tikiu. Klausyk, o dabar tu pasakyk Katalėja, jūs dukros vardas Katalėja, ne? Kaip sugalvojot tokį vardą ir gal tu žinai, ką jis reiškia? Reiškia orchidėja, yra tokia rūšis. Šiaip, žinau, kad ir filmas yra, kuriame vaidino irgi mergina, kurios vardas buvo Katalėja. Bet tą filmą netgi pasižiūrėjom jau gerokai po to, kai gimė ir kai davėm tą vardą. Negalvojot, oh my god, palauk, mes turim kitą vardą duoti. Tai čia dėl to filmo, čia dėl filmo. Nu, ne filmo, sakau, geras, net nematėm. Visumoje, tai nežinau, man kažkaip aš išgirdau ir man labai patiko. Tada pasidomėjau, ką jis reiškia, nu, ar nėra ten, žinai, kažkokios keistos reikšmės ir kažkaip taip užkibau paskui vyrui ir vyras sako, žinai, mes dar net nebuvom susipažinę. Aš sako, apie šitą galvoju, kad va, jeigu mergaitė, tai vat Katalėja būtų fainai. O ir šiaip, Karolis ir Julija, tai dabar dar surišom, kad realiai, nu, jo pradžia, o mano pabaiga, žinai, nu, ta prasme, toks. Žodžiu, žvaigždės sukrito. Bet kažkaip sukrito, iš tikrųjų, nes po to tik tai supratom, nu, kokie čia galėtų būti, kaip čia susiveda viskas į tą, bet tai tik po to. Tai tik po to. Klausyk, kaip šiuo metu pavyksta derinti ir darbą, ir motinystę, ir priedo dar savaitgalinius tuos visus važiavimus į koncertus? Labai esu laiminga, kad mes turime nuostabią prosenelę čia iš vyro pusės.
Prosenelė net, ar ne? Jo, mačiutė. Mamos mama. Mano vyro mamos mama. Tai ji dabar daboja mano zuikį, mūsų zuikį. Tai kol kas taip, paskui mes nu, kažkaip bandysim laviruoti, aš nuvežau, tu paėmė, aš paėmau, tu nuvežė. Čia yra žitarbintas vyrų. O savaitgaliais, nu tai numerį tavo turiu, tai jeigu ką įrašysiu darželėje, jas manau, Dar... galėtų pasiimti vaiką, jeigu ką. Man visi pakeliui. Nu tai va, o savaitgaliais, tai džiaugiuosi, kad kažkaip pavyksta susiderinti visai su vyru ir jis labai palaiko. Tai vat. Va taip pat mes kažkaip ir gyvenam. Ir vasarą irgi gavom. Bet jūs tik, žinai, kaip aš to papasakos trumpai savo lengvą istoriją. Mano javutė buvo irgi grupėje Pin-up Girls, žinai, ir aš matydavau, kaip jinai kankinas, ten važinėjant tos koncertus, naktim grįžta, lavonas toksai ten, žinai, aš sak, man ryte atsikeliu, bam, čia pusrytus darau, jeva kelkis, žinai, iš lovos nepakyla. Aš galvoju, reiks spręst klausimus. Sakei, išeik iš grupės? Nepasakiau. Bet pagalvojai? Tai pavadinkim, užstačiau vaiką. Žinai, kaip tipo, davai, pasidarom leliuką. Nu ir davai, nu ir čia prasidėjo. Ir jis sutiko, ne, bet nežinojo dėl ko. Ir pasidarėm leliuką ir jinai tada palengvo taip nustojo važinėti, viskas gerai. Tai ir žodžiu, ar tu nemanai, kad čia ir jo buvo slaptas planas tave ištraukti iš to? Nemanau. Koncertinio liūno. Nemanau, todėl, kad aš, žinai, va dabar buvo kaip tik trenerio vestuvės ir sugalvojom su vedėju, kuris ir grojo tą vakarą su bendu, tokia staigmenėlė. Tai... Aš mačiau video, man sakė ir žmonės ten, kur sakė, tu matei, kaip tavo vyras žavisi ir svaiksta tavimi, tiesiog gėrisi, kaip tu dainuoji scenoje. Ir aš kaip, žinai, matyt, žinai, užsisukiu toje rutinoje kitą kartą ir nebematai tų mažų gražių dalykų, kurie iš tikrųjų vyksta gyvenime, nes nu, kartais tiesiog užsisuki kažkur ten, kodėl čia grindise, žinai. Kažkokia dėmė nauja, nors ką tik ploviau. Ir tada kažkaip vat, pradėjo taginti Instagram'e tą video ir tikrai pamačiau tą žmogų iš šalies, žinai, ir pagalvojau, kad plemba, nu reikia atsimerkti kartais, žinai, nu truputėlį plačiau pasižiūrėti iš to savo briedžio akiračio, žinai, išlysti. Tai iš tikrųjų, tai tikrai vat, dėl to sakyčiau ne, nes jis palaiko mane visokiojopai. Ir dėl to man atrodo, kad aš manau, kad man labai pasisekė. O tu jį, ką jis veikia? Dabar jisai dirba didmenoje su gėlytėm. Nesodina, nesodina. Žodžiu. Bet tau dovanoja, dovanoja. Dovanoja, dovanoja. Kalbatės, kad norėtumėt dar vaikų, pavyzdžiui, arba, žinai, kaip būna kalba Hebra, mums, žinok, tai mes taip gerai sutarėm, mums reiktų 5 vaikų jo. Žinok, nu jis tai norėtų. Tikrai. Dažniausias moteris. Nu, tai kaip ten sakys, jisai tai aišku norėtų, žinai. Nu, aš tai sakiau, kad ne, nes dabar man užtenka ir vieno, va, užtenka ir vieno, meilės, glėbių, nors vežk vežimu, o kaip bus ateity, nežinau, bet kol kas tai aš nenoriu. Ir nenoriu, kad būtų, žinai, vienas mažas ir tada dar vienas, dar vienas mažas. Mažas ir tada dar vienas mažas ir dar vienas lemba, mažas. Sunku, labai džiaugiuosi, nu kaip, negalima gal taip sakyti, bet iš tikrųjų tai džiaugiuosi, kad dvinukų neturim, nes mano sesės dvynės. Sunku? Nu, aš kai atsimenu savo vaikystę, tai gerai, kad aš buvau, žinai, nu, pakankamai didelė, mūsų skirtumas 6 metai, tai aš kaip užauklė ir tokia, žinai, mamai pagalbininkė, dešinioji ranka, tai aš manau, kad... Turint tokį variantą, nu tai dar kažkaip gal gali, žinai, laviruoti, bet šiaip sunku. Nu tai ką, vieną nu, užmigdai, kitas reikia, tas atsibunda. Nu ir be galo, žinai, pasaka. Kaip įsivaizduoji save po 10 dar metų? Neįsivaizduoju. Nebandai vizualizuoti savęs? Supranti, jeigu būčiau vizualizavus prieš 10 metų, tikrai nebūčiau suvizualizavus, va taip va. Tai kažkaip, nežinau, neįsivaizduoju. Tikiuosi, kad būsiu kieta, pusi pakačiavus daugiau. O, va taip įsivaizduoju, sakiau, apskritai norėčiau su vyru taip gerai, žinai, nu, palaikyti tą gerą tokį fizinį, kaip čia, aktyvumą, kad kai būsim senučiai, va, galėtumėm ten, žinai, varyti. Aš nekai tai video, kur tikrai esi matęs kokių nors ten gerų rilsų, kur ten močiu, ten nežinau, kiek jai metų, bet aš taip neatrodau, kaip jį atrodo. Hot, hot, hot. Yra, būna tokių. Pamirškit visus senus mitus apie nepatogius ir slopinančius prezervatyvus.
Fantazijos.lt parduotuvėje jūs galite rasti prezervatyvų visų dydžių, visų skonių ir visų fantazijos reikalų. Nori planų? Yra. Nori su skoniais? Yra. Nori spalvotų? Yra. Yra net šviečiančių tamsoje. Va, kaip lollipopsai. O aš renkuosi savaitgalio rinkinį. 100 prezervatyvų. 2 dienom. Fantazijos.lt. Nenustok žaisti. Daug žaisti. Mūsų laidos partneris vienas yra paruošęs tau dovanų. Žiūrėjom. Toj pasižiūrėsim, kas čia yra. Yra tavo namuose sekso žaisliukų? Ne. Kodėl? Nežinau. Nežinau, gal mes konservatyvus labai. Čia, tokios, kur eina pro sekso prekį parduotuvę. Atsargiai, čia nežiūrėk, nežiūrėk į tą pusę. Kažkada mes paprikolinam tiesiog tą temą ir kažkada tiesiog buvom užsiminę, žinai, čia jau seniai, man atrodo. Tai, nu, ir gavau atgal atsakymą. To manęs neužtenka. Nu, čia, žinai, nu, juoko formai, bet visumoje. Palauk, kaip tavo vyro vardas? Aš bandau palauk. Karolis, jo. Aš, kai pradėjai pasakoti istoriją, galvoju, sakys taip. Nu, mes buvom kažkada... Nu, žodžiu, aš pririšus Karolį laiko prie lovos. Galvoju, taip sakysiu. Aš sakau, Karolį, o kas, jeigu šitai pririšiu prie lovos, pavyzdžiui, ir su rimbu? Nu, padaužyčiu. Reiks paklausti, gal jis ir neatsisakytų iš jūrųjų, bet... Jukauju. Tai gerai. Mūsų draugas klausė tavęs. Kaip šeimoje atsiradęs vaikelis pakeitė jūsų su vyru seksualinį gyvenimą? Kaip pakeitė? O taip. Iš principo, nu, tai reikia taikytis, žinai. Net neįsivaizduoju. Kaip, kas, kur, kada. Fantazijos reikalas. Puikus atsakymas. Fantazijos. Gerai. Kaip paįvairinti savo seksualinį gyvenimą, kad jis netaptų nuobodus? Aš nežinau, aš tikrai nesu ekspertė šitoje srityje. Man gal netgi pačiai yra dar ko išmokti. Arba, nežinau, kaip čia išsireikšti, patirti. Bet gal tiesiog, nežinau, neužstrikti monotoniškai tame pačiame, bet čia turbūt su visais dalykais gyvenime gali tą daryti. Nu, jeigu valgytum kiekvieną rytą tą pačią kiaušinienę, nu, užknistų. Tu turbūt sakytum, ai, gal man varškės šiandien. Tai, nu, žinai, tai gal ir ten tas pats. Tai man atrodo, kad kaip ir visur gyvenime, taip ir ten. O vibratorius, kaip galvoji, draugas ar priešas? Negaliu atsakyti, neturiu tokio draugo, tai... O patirties neturi tokios? Kodėl? Nežinau, tiesiog kažkaip nereikėjo gal. Nebuvo kada gal? Gal ir nebuvo kada. Okei, okay, Fantazijos LT tau įdėjo dovanų, tai klasiškai jie turi daug labai kortų prisigaminę. Nu tai va, monotonijos, kaip sakant, nebus. čia kortytės, nu maža ką, žinai, su vaikais galėsit spalvas pasimokinti. O. Ir va štokį dar air pulsulius, stimuliatorius, vibratorius. Pabandysi. Nieko sudėtingo, čia kaip pradžiai. Čia įvadas toks, žinai, įvadas į fantazijų pasaulį. Tai va, dovanoju tau. Vyras apsidžiaug, sakysi, tai ką sakai, gerai. O, žinok, pasakyti, patikimai, vyrai mėgsta naujus rakandus. O, kas šitą, ai, pabandom. Tai čia šitas. Čia kortas. Ponas ir ponai, tau šitas. Šiandien pas mūsų svečiuose buvo dainininkė, tiek grupiai, tiek solo, Crystal grupės dainininkė. Ir, manau, šiaip žavinga puikia moteris, Julija Jegorova. Duokit aplausimentų jai. Ačiū labai, kad pakvietėt. Šaunuolė, ačiū tau. Kaip žavu žiūrėt, kai žmonės nejauk jaučiasi kažkodėl taip ir šito. Bliavo, taip. Ką aš žinau, nu ne nejaukia, nu man ne 15 jau, žinai, bet... Turim čia testuotojų. O taip prieš tai ištestuojat, o paskui sakot, reikia dovanoti. Jo, žinom, mes paskui nu dezinfekuojam ir jim dovanojam. Jokau. Stimuliatorius fainas, čia juokas. Viskas gerai, aš tikiu. Aš patikėjau, iš karto patikėjau, nu patiklėtų, čia matas. Ne, tai čia žinok su instrukcija viskas, tu nebijo. Tai ne. Kaip čia, neįsivelsi. Va, matai. Atrodo, tai iš jūsų. Paprastai, vonėvą pasimsi. Ir... Ir... Kaip nauji gimtas bus.
Tai kada čia jau reikia tau susitikti? Parašyk man žinutę, kaip sekasi. Brangus, šiandien negrįši. Parašyk žinutę, kaip sekasi. Kodėl negrįši? Brangus, 10 minučių ilgiau vaiką pažiūrėt, gali? Ką tu ten taip ilgai toj vonioj? Po 3 minučių išeina. Bara, bara, babara, babara. Kas buvo? Ne tavo reikalas, o mes šiandieną linksmus tavo reikalas. Gerai, ačiū tau. Ačiū tau. Oi, blamba, negaliu. O paskui, žinai, sako, nežinau, jie pastovi, jai pastovi skauda galvą. Tara, tara, ta, tara, ta. O kiek jis tokių turi šiaip? Man atrodo, užsilinks manęs atėjo. Jis cukrus suvalgė, grįžtų. Cukrus. Forte palengvinasi nusito ir bronchito simptomus. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai.